Ugandos sostinės gyventojai. TV3 žinių komanda dalyvavo spontaniškai surinktoje įtvarų mėgėjų akcijoje. Kūne labai spontaniškai surengta Baltarusijos palaikymo akcija. Štai matote, į dangų kyla milžiniška Baltarusijos vėliava. Ji daugiau kaip 40 kvadratinių metrų. Aitvarų meistras sako, ją sumanęs pasiūti ir į dangų skraidinti iš karto po rinkimų, kai situacija tapo labai neramim. Šiandien kauniečiai čia renkasi irgi labai spontaniškai, nes apie tokią akciją paskelbta tik prieš maždaug valandą, todėl laiko buvo labai mažai. Taip pat matyti, kad prisijungia ir kiti aitvarų mėgėjai, skraidindami mažesnius baltos ir raudonos spalvos, to kokia yra Baltarusijos vėliava, aitvarus. Jau po rinkimų, kai buvo ta naktis, pasižiūrėjau naujienas, galvoju, tikrai jau ką aš galiu, tai pakelti Baltarusijos vėliavą. Tai kol pasisiuvau, kol susiruošiau, tai atėjo šiandieną. Tas palaikymas, nu negi dabar važiuosi, nenuvažiuosi. O kažką daryt norisi, tai va taip ir darom. Ką galim, tą darom. Ačiū kauniečiams, ačiū ir mūsų reporteriai Kaune, Vaidai Girčiai, už palaikymą Baltarusių ne tik vėliavomis, bet ir savo kostiumu.